Taigi sveikučiai visi sugrįžę į Ricardo Express parduotuvę. Ir šiandien, žinokit, plėsim. Plėsim šiandien ne tik mano šią parduotuvę, bet ir plėsim mūsų parduotuvės asortimentą. Reikia pagaliau čia mums pradėti didinti viską. Va, kaip mato, dar biškai už kadro padirbau. Turim dabar jau 16 000 pinigų. Ir šiek tiek va kasų dizainą čia paeksperimentavau ir man atrodo, kad mes va taip va ir susidėsim kasas, dar dasipirkau trečią kasą. Kol kas kasininko neėmiau, nes užtenka va šitų dviejų, kol kas spėja aptarnau dar žmonės. Bet jeigu ką, tai pasisamdysim trečią arba aš pas kažkaip in tą kasą inšoksiu. Žodžiu, turim pinigėlių. Dar įsirašiau vieną tokį modą, kuris man žiauriai padės, kadangi aš esu žmogus su labai prasta atmintim. Žodžiu, kai man reikia užsisakinėti prekę sandėlį, tai aš čia pasižiūriu, ko man reikia ir tada reikia bėgti iki kompo, tada čia scrollinti ir ieškoti žodžių prekių. Tai aš įsirašiau tokį skenerio modą, kuris paspaudus tiesiog ant etiketės būna toksai pip garsas ir viską man iš karto va deda į krepšelį ir aš tada susimoku, žodžiu, ir man nereikia čia pirmyn atgal prie to kompo lakstyti ir tikrinti, žodžiu, užsakinėti daug lengviau. Tai aš tiesiog va pasižiūriu, pavyzdžiui, man reikia va indų ploviklių va šitų kapsulių 2 dėžučių, tai aš tik pam, va viršai rašo, kad nuskenuota, įdėta į krepšelį ir viskas. Tai žiauriai geras modas, žodžiu, paliksiu aprašymę, galėsite ir jūs prasižiūrėti. Šiaip žiauriai geras dalykas, galėtų iš to žaidimo įdėti. Ir jo, taigi mes dabar turbūt darysim visišką renovaciją. Aš galvoju, gal man šiek tiek tų prekių įsiparduot, nežinau dabar kaip daryti, ar tiesiog persistumdyt, nes aš dabar norėsiu pasidaryti tiesiog jau viską tvarkingiau, visokius dripsnius į dripsnių kategoriją, žodžiu, į dripsnių skyrių, visokie va muilai, šampūnai, chemija prie chemijos ir taip toliau, kad čia nebūtų miksas, nes dabar va bulvės prie kažkokių chemikalų ir tualetinio popieriaus, tai nelabai čia žiūrisi. Tai va, truputuką čia prasiruošiuosim. Aišku, ko mums dar reikės, tai mes pirksim licenzijų. Mums reikės licenzijų, dar reikia mokesčių susimokėti, aišku, nepamiršt. Man atrodo, mes jau skolas visas esam gražinę. Ta paskola, kur buvau 5 štukės pasiemas. Tai realiai mes vėl galėsim 5 000 eurų paskolą pasiimti. Tai mes dabar iš viso turėsim 20 500. Tada mes galim iš karto pasižiūrėti mūsų parduotuvę, kaip mes ją galim prasiplėsti, nes manau, mums reikės tikrai daugiau vietos ir man įdomu, į kurią pusę plėsis. Jau čia nusiperkam po vieną ir žiūrim, kiek prasiplės mano ta parduotuvė. Į šitą pusę plečiasi. Ok. Bet čia labiau kasom, nors mums gal daugiau kasų nereikės. Arba mes galėsim gal čia kasas įdėti kaip nors. Tai pala, tai spėjau, tada mus va čia va praplės, va visą šitą vietą, ne? Tai mes dar gal galim užpirkti dar vieną, bet žiauriai brangiai kainuoja. Mums dar reikės licencijų, mums dar reikės šaldiklių, žodžiu, šaldytuvų, mums reikės dar žodžiu, daug ką reikės dar pirktis. Tai va, kad ir turim 20 000, žinau, belen kiek čia pinigų mes turim. Bet va, biškai prasiplėčiau parduotuvę, jau 13 500. Jau trūksta pinigėlių, jau mažo ką darosi. Mes dabar jau prasiplėtė mane 2 kvadratus, tai mums paskutinis kvadratas turėtų kainuoti 6700. Gal aš kol kas pataupysiu, vėliau prasiplėsim dar, bet čia eik sau čia kiek plėstis ir po to čia 100 000 kainuos. Bet mums ką reikia pirktis, tai licencijas. Jau čia mes nusipirksim licencijas, tada pradės normaliai eit babkės, nes daugiau žmonių pirks. Va, yra alkohol, galim jau pirktis, jau 30 levelis. Va, galėsim aliuką pardavinėti, jaučiu aliuko pasimam alkoholio licenciją būtinai. Po to va čia galim visokių sūrių, žodžiu, užsiperkam, va, porą tokių licenzijų. Po to žiūrėsim, nes dar va jau liko mums tik 9000. Turėjom pinigų ir nebeliko iš karto. Šiaip aš iš pradžių galvojau čia visą sieną daryti tokia kaip šaldytuvų, šaldiklių, bet dabar žiūriu, kad čia su tais plėtimais čia biški sunku viską susidėliot, bet bandysim kaip nors tada. Kol kas gal mes tada tuos visus šaldiklius pabandom va čia padėt, nežinau, kažkur va sudedam. Kies dabar pagalvot, kaip čia viską sumest. Nes jau, va čia va visą šitą tai padarysiu turbūt šaldytuvam visą šitą sieną. Kol kas va čia turim porą šaldiklių, galėsim jaučiu ir čia dar porą šaldiklių nupirkti. Šitą mažą šaldytuviuką, aš nežinau, gal reikėtų parduoti ir nusipirkti 2 gubą. Dar jame yra prekių, kuriuo aš nežinau, niekur negaliu sukrauti. Tai aš jaučiu šitą šaldytuvą paliksiu kur nors va čia va, tipo. Padarysim akciją, atrakciją, čia iš parduotuvė, tai galės va išpirkti žmonės. Žodžiu, dabar pripirksiu aš čia daugiau tų dvikupų šaldytuvų ir dar porą šaldiklių. Jau čia kol kas gerai atrodys, čia kaip prasiplėsti, po to mes viską paslinksim, žodžiu. Dar matau, darbininkas dirba. Ai, by the way, dar trečią darbininką pasisamdžiau. Mano parduotuvė 32 lygio, tai va galiu trečią darbininką samdytis ir trečią kasininką. Tai mums darbininkų tai būtinai reikia, nes jau nebespėjau kraut prekių ir taip, tai dar praplėsim, tai čia jaučiu iš viso, jau reikės ir man dar toliau čia kraudinėti ir pačiam viską dirbti. Va taip, va žodžiu, sudėsim šaldytuvus, jau čia dar reikės vieną dapirkti ir va čia va bus šone šaldikliai, bet šaldiklius gal aš po to padėsiu kaip už šaldytuvai sudėti. Nu, idėja va maždaug tokia yra. Tai čia kol kas mums ir užteks, nemanau, kad mums dabar reikės tiek daug šaldytuvų, bet tai jeigu ką, tai aš va prikrausiu tų pačių prekių, mažiau stresiuko bus mano šitiem vadarbininkam. Nesiskus klientai, kad nėra prekių. O čia irgi šaldiklių turėsim. Šaldikliuose labai mažai prekių telpa, tai šaldiklių, nežinau, reikės pagalvoti, gal daugiau pridėti kažkur. Dabar su paprastom prekiam, ne, čia reikės pagalvoti, kaip padaryti. Čia galim va čia va dar inšaut porą paprastų prekių, aš taip spėju. Bet jas reikėtų kažkaip surūšiuoti, nežinau, reikės gal atidaryti parduotuvę ir išparduotas prekes, nes aš jų dabar kažkaip niekur negaliu sukišti, neturiu šiom dėžių tuščių, bet va, kažkaip taip galvoju, vidury, nežinau, man atrodo, kad vidury daugiau netilp šeštų lentyno, viena labai prastai atrodyta, aš ją palikčiau, gal kol kas vidurys bus tuščias, bet čia gerai va yra tarpų praeit. O čia gal atokiau galėsiu padaryti kokias chemijas sudėt, va, o čia bus maistas, kokis snacks ar dar kažkas. Dar turim alkoholio, tai dar reikėtų pažiūrėti viską susipirkti realiai. Tai reikės pasilikti dar biškį pinigėlių prekiam susipirkti, arba dar galėsim vieną paskolą pasimti, tai jaučiu mes su tokias skolas įbrėsim čia na šiandien. Gerai, nusiperkam dar 5 lentynas, pasižiūrim, kur šitas galėsim sudėti. Nes čia va, vidury, nu ja, tik tai va, vieną telpą. Tai ne kažką atrodytų, jeigu taip tiesiog inkišiau. Tai vėliau prasiplėsiu, gal galėsim kaip nors kokias 4 indėti eilės ir jau čia jos gražiai sutilps. Žiūrėsim, kur toliau šitą parduotuvę plėsis, gal dar į tą pusę turėtų plėsis šitą parduotuvę, ne, nes čia dar vietos dar pastatė yra, tai manau, kad dar plėsis į tą pusę vėliau. Bet čia jau ateičiai, čia dar kol kas mes tokių dalykų neįperkam. Čia net gal galim šitą va taip va prailgintą, ne? Nors ne kol kas, čia taip ir galės va būti, o, labai gerai. Čia kadangi kasus, tai nedėsim daugiau. O čia gal net galima kaip nors va taip va uždėt. Ai, bet čia nelabai pralysim, jo, čia kažkaip durnai gaunasi. Toks durnas tarpus. Čia įdomus kalidorius realiai. Čia kaip labirintą galima netgi sudėt. Arba čia gal nepaliai sieno, tiesiog va taip va linija gal ir daro. Va šitus irgi. Va čia va paslinksim biškį. O, va taip ir sudėsim ir galėsim tada atskirius skyrius padaryti, kokį pažiūrėsim prekių mes turim. Va, čia galės praeiti, įdomu, kiek čia telps eilių, man atrodo, kokios 3 turėtų telp, čia laisvai. Jo, čia 3 eilės taip va ir telps. Opa, va, 3 eilės prekių. Realiai galim dar gal šiek tiek paslinkti va ant vidurio ir va. O, dabar gerai atrodo. Na, šiek keistai atrodo šitas įsikišęs, bet, na, žiūrėsim. Nu, pakal kas maždaug bus gerai. Dabar reikia su tom prekiam susitvarkyti. Reikia pažiūrėti, kokias mes naujas prekės dabar turim, nes nusipirkom porą licenzijų, dar mums liko 5,5 tūkstančio, tai gal pirmą mes susiperkam prekių, kad po to prekiam pinigų nepritrūktų. Ir ką mes čia turim? Mozarelos, tunos, medučio matau turim ir turim alkoholio. Alkoholis matau, kai kuris į šaldytuvus eina, kai kuris į lentynas, tai čia gal neis man baisiai ir surūšiuot. Bet galėsim padaryti porą šaldytuvų tiesiog alučiavo. Dar reikia sandėlį pažiūrėti, kur man susidėti juos visus. Tai aš jau čia tada prisisakysiu va dabar. Prisiperkam visko. O, čia kalaus 6 pack, jis dar yra netgi. O, 100 PM kainuoja vienas. Tai aš turbūt visko nusiperku po porą. Ir tada žiūrėsim, kaip mes juos galėsim kur sugrūsti. Čia jau pažiūrėkit, 1700. O, aš tik po porą dar pirkausi. Nu, pažiūrim, kiek čia dėžių bus. Normaliai čia gavosi viską. Gerai, kas čia? Čia kokie alaus šitie. Kaip cisternos alaus. Čia kažkur reikia padaryti alkoholio lentyną, tada nežinau. Aš jau tada šitą va prikrausiu alučią. Oi, čia reikės daug užsipirkti, man atrodo. Nu, kol kas tik va apatinę lentyną užšaunam. Tai galėsim prie alaus ir snekų turėti va čia. Tai aš kol kas tuščias lentynas va užkraunu ir čia jas po to apkeisiu vietom. Dar senas prekes reikia įsiparduoti, tai čia... Kodėl čipsai vadina COVID-os? Karona traškučiai. Gerai, tada va čia va snekį sudėsim. Dar aš čia COVID susipirkęs. Jaučiu, kadangi mes turim tiek daug lentynų ir ne tiek daug prekių įvairovės, tai reikės užkišti lentynas panašiom prekiam. Va dar alučio čia matau dėžutės. Čia bus spėjo ir alkoholio skyrius. Va, kiek daug dėžučių šitų telpa čia nais. Geras. Čia tai kažkoks cukrus, tai čia saldumynai kaip spėjau bus. Jeigu čia bus chemija, tai tada va čia va saldainius sudėsim. Nežinau, kas čia per Pablos Sugar. Kažkoks cukrus. Keistas cukrus. Atrodo tokiam kaip kažkam plastikinė mindė. Čia bus gerai, kainikai iš karto pataisom. Va, 20 centų ant viršaus. Čia mes dar turim, o medučio. Jaučiu, va medutis prie cukrus čia kaip tik telps. Nežinau, kas čia. Čia kažkoks špagetė. Kur man tave špagetį padėti dabar? Gal špagetį kol kas tu čia pabūk? Ai, ne, į šaldytuvę dedasi. Ok. Jeigu tu nori būti šaldytuvę, tai mes tai dėsim į šaldytuvą. Na, prašau. Po to turim mozzarella, čia irgi puikiai tiks, manau. Na, čia va kažkoks paštetas. Irgi į šaldytuvą dedasi. Ir va, puikiai. Opa. Šiaip visai va gerai atrodo, O čia mes darim. Vodkė. Vodkė tu gali eiti alkoholio, va čia skirelį. Reikės gal dar licenciją alkoholio. Šiaip alkoholio turėtų būti neblogs profitas. Dar kažkoks paštetas. Čia jau kitoks, ne? Bet irgi va į šaldytuvą kraunasi, Va čia prie gėrimų pas be šaldytuvę va sviestas biškiniai tema. Reikės perkelt kur nors. Gerai, ko mes čia dar turim? Va čia tokie mažiukai yra. Kas čia bijo kiaušiniai čia kažkaip? Čia pas mus dar kiaušinių yra, čia tiesiog kiaušiniai, bet mažesniais pakais. Čia vidurį galim dėti šitus kiaušiniukus. Va, šitaip. Tai realiai iš karto aš galėčiau paimti ir paprastų kiaušinių tenais padėti. Va, apačia galės ir mažesnių, ir didesnių va bus, iš karto, manau, darbuotojai dirba. Atėma iš manęs darbą. Visai gerai atrodys, va čia va maži kiaušiniai, dideli kiaušiniai. Darbuotojas dar atsibūdo krautis. Ne, darbuotojas iš šito nekrauk, iš šito galėtų nekrauk darbuotojai. Kam aš išmečiau ką tik dėžutę, galėjau čia iš čia va viską sukraut. Darbininkas, neišmes dėžutės, eik su savo išmetėjus dėžutę. Oh my god, man reikėjo pasilikti, aš šitą pamiršau. Būtų gerai dabar man tos dėžutės, nes į rankas nieko negaliu paimti. Negaliu iškrauti aš tų senų prekių. Neturiu dar. Va čia pustuštė dėžutė. Bet visas netils prekės, va tik porą tilpo. Ir man atrodo vieną liks, ne? Tai aišku, kad vieną liks. Čia galėčiau visą šitą šaldytuvą padaryti vien tik kiaušiniam. Va čia vienai pusėj būtų maži kiaušiniai, kitoj dideli. Maliukam kiaušinukam neturiu dėžutės. Čia dar aliuko turim kažkokio. Aliukas bus va šitoj va. Galim krauti šitą šaldytuvą. Pabiški, čia jau darysis reikaliukai, ne? Čia va vandenukas dar reikėtų realiai va viską į šitą šaldytuvą čia iškraut, kaip nors. Reikia pažiūrėt, gal turiu pustuščių dėžių dar, nes būna darbuotojai palieka pas mane visados. Va čia tokius atrodo, matai, va tokios tuščios dėžės, tai va čia galim ir perkraut tada. Puikiai, čia mums gausias. Alkoholius, o čia va galės būti vanduo. Gal net vandens galim ir daugiau va prikrauti, visus 4 skyrius. Ne, darbuotojas nekrauktų, tu nafikis prikrovė visas. Kaip man jam pasakyt, kad jie nekrautų? Tin ir prikrauna. Aš ką tik iškroviau. Parazitė, tu parazitė. Reikia nuimti etiketę, nepamirš, be va ir krausė čia. Pieną va irgi reikės kur nors. Šį pieną galiu, va prie kiaušinių. Gal kiaušinius reikės tada piškai suprastint. Aš visai pamiršau, dar sugrįs pienas dar. Pamiršau, kad iš šito šaldytuvo man čia reikės viską dar sukrauti. Ką aš čia darau dabar? Paliksim kiaušinius tada po vieną skirelį, kol kas čia nais. Dėžutės aš dabar gal pasilieku, vėliau išmėsiu. Na čia nesuprasim, nuo ko ta dėžutė, nes nėra jokio paveiksliuko, tai čia... Jis vėl krauna, Atiduok, atgal. Ir negaliu aš etiketės nuimti jam šitam parazitui. Jisai jie ateina kraus ir kraus. Karočiai čia. Nepakovosi su šitais, jie čia atėjo dirbti ir dirba važia. Ir ką tu jam pasakysi, krauna ir krauna. Kitas atėjo dar pakraus, tai ačiū labai, ačiū. Gal geriau tada sūrį paimsiu. Ten vienas kiaušinis liko, reikės kol Palauk, kol išpirks, gal reikės atidaryti parduotuvę. O, paėmė darbininką sūryti, dabar jas tenais vėl prikraus. Nežinau, galėtų leisti kažkaip čia iškrautą šaldiklį. Galiu aš tiesiog parduoti šitą šaldiklį su visom prekėm, man atrodo, čia bus man mažiau galvos skausmo. O, pardavau 100 baksų. Bet aš praradau prekių, plemba, man atrodo, nemažai dabar ką tik pardavęs taip durnai. Nes už prekės tai nesumokėjo, tai aišku. Eik tu savo. It is what it is. Užkniso mane tie darbuotojai, čia su jais nekovosiu. Bet čia irgi man reikės įsiparduoti, žodžiu, jovalas, tikras jovalas čia pas mane dabar darosi. Na, žodžiu, kažką tokio, va, padarysiu čia tiesiog sniekus, čia alkoholį. Ar po biškių bandysiu aš čia kažką susitvarkyti. Sunkiai gaunas, bet kažkas, man atrodo, gausis tuo čia. Va, dar snekų liko, dar reikės pas mane čia sandėlį sugalvot, kur viską sukišt. Tai, ja, bus smagumėlis man čia. O čia, galėsim iš karto snekus jaučiu padaryti. Jo. Dar jaučiu va, vodkės. Uždėsim antro eilį, man atrodo, nupirkau. O, kaip gražu. Pilna. Dar aš čia nusipirkau valiuko, tai šitą šaldytuvą visą užsipildysim, o čia taip eilėm. Nu va, mūsų alkoholio. Alaus šaldytuviukas užpildytas. Pilnai. Alkoholio ir sneksų turim. Dar čia šitą šaldiklį reikia užpildyti, bet šiaip neturiu kai ką tą šaldiklį dėtai. Jaučiu, galės tada kokią vištieną, nesukešt. Va, bus grinai vienas šaldiklis, pilnas čikenų. Tik aišku, mano durnas darbuotojas. Oh my god. Taip aš nekenčiu, kad tie darbuotojai, va, viską gadina, jie čia man dabar nepadeda. Krauna, kai man nereik dabar, kad jie krautų. Žodžiu, man atlaikė kantrybę su šitais, va, 3 individais. Tai aš įsirašiau modą, kuris man leistų jos biški pristabdyti, kad jie nedirbtų man, nes jie man čia bartaką visišką daro. Tai dabar su pauzės mygtuku, žodžiu, galiu aš paspausti ir pasakyti, kad man nedėliotų čia prekių, kol aš čia bandau renovacijas pas ją daryti Ricardo Expresso parduotuviai. Ir įsirašiau dar vieną modą, kuris man duotų dėžutės, kad pavyzdžiui paspaudžiu ir galėčiau vagaut tuščią dėžutę, į kurią galėčiau susikraut prekes. Tai man čia padės biškį lengviau persidėti viską, nes manau laukt, kad kol išpirks prekes, yra visiška nesąmonė, nes šiandien tiesiog gaišiu laiką. Jodžiu, modinu aš tą žaidimą, tvarkau, aš tai man atrodo, kaip prisimodinsiu, nes vis daugiai ir daugiai, man čia modų vis kantrybė net laiko man. Yra kaip yra, žinai, žaidimo developeriai nieko nedaro, tai aš pats čia pridarysiu. Nu va, kaip ar atrodo viską surušiavau, maždaug bent jau gali būti, kad kažkurias prekės dar praleidau. Žodžiu, kol kas va toks vaizdas mano parduotuviai. Nežinau, sudėjau čia aliejus, čia pienas, kažkur žodžiu tilpo. Tikėjausi, įsivaizdavau, kad bus viskas daug gražiau surušiuota, bet aišku, nesigavo taip, kaip aš tikėjausi. Svajonė liks sveika, kaip sakoma, bet va, sudėjau vištieną, žodžiu, dabar tilps daugiau. Turim alkoholio skyrių, turim snekų, turim vandens belin kiek daug, bet čia aišku, čia dar reikės apildyti, tai dar užsakysiu prekių, kur tuščia, tiesiog uždėjau, kad mano dzirbininkai žinotų, kur ką kraut. Va, bulių mažai telpa, tai visą padariau sekciją. Va, čia va, visą chemiją sudėjau. Dar liko va tuščias skyrelis, nežinau, ką čia dėt. Tai gal turbūt kol kas čia ir paliksiu tušę. Ir dar atsirastų kokios chemijos ar muiliukų ar dar kažko čia. Va čia va saldumynų kampas, va čia keksiukai visokie pas mus, va čia va dripsniai visi sudėti, va donikės turim, makaronų, miltų, žodžiu visko čia turim. Kol kas atrodo visai nieko, sortimentas didės, tai galės dar biškį praplėst. Dabar reikėtų mums šiaip atsidaryti parduotuvę, kad biškį žmonės ateitų. Darbininkai gali, manau, pradėti dirbti savo darbų ir mums reikėtų dar pirkti, aišku, prekių. Po to dar žmonės ateis, tai žinosiu maždaug, ko trūksta, pradėsiu čia skūstis. Nes gali būti, kad pamiršau kai kurias prekės idėją, tai vat bus įdomu pažiūrėti, kuo aš čia pamiršau. Overprice nieko nėra, per brangų nieko nėra, nerado. Viską, man atrodo, randa. Kol kas viskas super. Kol kas viskas atrodo super. Žmonės va perka. Čia pas mane kiek parduotuvėje daug žmonių dabar. Pilna parduotuvė dabar, net keista. Jo, juda reikaliukai, matau, kasininkai dirba. Užtenka čia, ne per daug darbo. Šitam va anglišką variantą nupirkau, tai kad va gražiai abu tai vieną į tą pačią pusę žiūrėtų, tai šiaip visai gerai. Čia va žmonės va kaip tik telpa, geras tarpas paliktas. Žodžiu, kai dar prasiplėsim, tai va trečią galėsiu atsidaryti, kol kas tai nešvaistys pinigų aš ant to darbininko, kad jis sėdėtų be darbo. Tai ja, matau, čikenas baigėsi, tai žodžiu, man dabar jau viską reikia užsisakinėti, davaryti sandėlį. O čia dabar gerai, tiesiog va galiu savo. Pip, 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 pip. Ir viską užsisakyti, ko matau trūksta, tai tik pip, pip ir bus nupirkta. Vandenčiai reikėtų nemažai. Čia daug ko reikės realiai. Ir čia brangiai spėjo kainuos, va, kai viską Norėsiu supirkt. Bulvių dar perkam. Alkoholio dar biškį turim. Tualetinio daug, nes čia visi apsikakoja pas mane ateina į parduotuvę. Šitą chemijos. Nu ir pažiūrim, kiek mes jau čia pripipsinam dabar. Pasave 3000 pripipsinam. Net negaliu įpirkti ar kol kas, ar neturi tiek pinigų. Eik tu savo, aš nežinau kaip skolas grąžinsi, aš neįsivaizduoju. Aš man atrodo truputį persistengiau. Žmonės galit pirkti, čia žinokit, labai prašau, man pinigėlių truputėlį trūksta. O aš napsiuką perka, šaunuolis. Šiaip aš kainas čia normaliai patvarkiau. Nežinau, lygtais nesiskundžia, kad per brangų, žiūrėk, perka, tai gal ir viskas gerai čia, žiūrėk, pas mane. Žodžiu, pasižiūrim dar, galim jau šviesą susidėk, matau jau tamstą. Žiūrim, dar kart patikrinam statistiką. O, galim viską užpirkti, gerai, tada. Perkam, kuo jau padarysi, reikia. 209 eurų tik tai liko, ai, savo bankrotas man tuoj. Gerai, overprice nėra, per brangų matau medutis ir mozzarella. Medutį ir mozzarella man dar čia reikėtų pakoreguoti, ne? Gerai, medutis. Nu ja, medutis toks, sakyčiau, biš brangok čia pas mane, tai aš truputį nuleisiu. Gerai, mozzarella, tai pas mane šalia to. Čia dar lempas reikėtų nupirkti realiai ne šitam soką truputėlį. Galėtų šviešti šaldytuvai, nežinau, kodėl jie nešviečia. Daugiau dėl nieko nesiskundžiat kainų, kol kas neatrodo. Neranda pieno, nėra milko, bet dabar turėtų jau darbuotojai užvežti. Ir viskas gerai, šiaip dar lempas galim nusipirkti, jau turim 604. Nusiperkam kokios 4 lempas. Reik šviesos, mes čia tamsoigi negyvensim. Tie parduotuvė su upgrade'ais mums šviesų neduoda. Dar čia viena kažkur galiu nušaut, va dar liko paskutinė lempičkė. Nu arba pakankamai šviesų. O dabar kaip gerai, žiūrėk, apšviesų. Smagu. Net man atrodo, žaidimas pradėjo strikščia, kiek daug žmonių, net FPS pakrito. Kiek čia visko daug, jau nemažo pas mane parduotuvė, žiūrėk. Gerai, darbuotojai viską spėjo kraut, man atrodo, šaunuolį viską kaip ir suspėjo. Kol kas atrodo viskas čiki briki. Va, mūsų darbininkas, žiūrėk, apdarbuojasi. O dabar normaliai skenuoja, žiūrėk. Visai gerai dirba. Aš aišku greičiau skenuočiau, bet tikrai neblogai. O jau abi 2 eilės jau susidarė, žiūrėk. Jau gal tu reikės ir 3 darbininko, man atrodo. Dar nusipirksim licencijų, dar turėsim daugiau prekių, dar daugiau žmonių čia prieis. Įdomu, kiek mes per šią dieną užsidirbsim. Blema, mes jau čia mums rodys belenkokį minusą, nes šitą dieną mes čia viską statėmės dar ir taip toliau. Nu gerai. Ai ne, dar va paskutinė moteriškė yra. Nu, greičiau, blemba, kiek galima, jau 2 valandas praėjo, jau parduotuvė seniausiai turėjo užsidaryti, na, čia va, dar čia prekinas. O, gražiai tą užkėžę pastoja, matau, lele. Kaip jau mūsų naujas layoutas patinka, ne? Man irgi toks, visai gal ir nieko gavosi. Gerai, čia va, biškį nutrumpinau, man nepatiko, čia tas įsikišęs galas, tai vietoj to, va, čia va, tas tačiau biškį. Gerai, lygtis visus jau klientus aptarnavo. Galim užbaigti šitą dieną ir pažiūrėti, kaip kritom į minusą. Dar 1500 va dabar turim. Tai dar ne visiškam minusį įkritom, bet, man atrodo, skolų nesusimokėsim. Ir 63 diena pas mus, beveik 3000 šiandien užsidirbom, bet kokį minusą mes žaidį kritom. Mūsų profitas minus 18000. Eik savo. Nu, normaliai mes čia paišlaidavom. Įdomu, bankas mūsų paskolas kiek prašys. Šiaip galim atsidaryti parduotuvę, nes mes kaip ir prekių turim. Pas mus dabar labai daug telpa lentynos į prekių, tai turėtų ir darbininkai laisvai spėt kraut. Aha, tai po 400 čia pas mus mokėtai, čia viskas normaliai, mes čia viską gerai susimokėsim, net nereikėjo gal šiandien būtinai man tą paskolą mokėti. Tai čia viskas, bibing, chilling. Jo, dabar mums reikės nemažai padirbėti ant kitų upgrade'ų. Dar sandėliukę pasižiūrim pas save prekių, ko čia trūksta, ko netrūksta. Vienu, ko matau, trūkstojaus. Skolas kaip ir turim čia, nais, praeituko turim. Neturim šitų dripsnių, matau. Lema, dabar kaip gerai patogu. Va, vištiena, tai tirpsta. Vištiena, tirpsta. Mozzarellos turim. Dar čia bulvių reikia užpirkt. Galim alų čia biškį, kad netrūktų. O, šito kaip iškrovė visą. Nu ir kaip ir viskas, čia nėra tai baisiai, ne? Kiek čia mums kainuos vėl papildymas? 700. Nieko, atitirpsim. Bam. O, svarbu darbuotojai spėtų kraut, o mes visko apipirksim, mane. O, koks mūsų Ricardo Expressas gražu, žiūrėt, kai tiek daug žmonių čia. Čia matos judesėlių yra pas mane parduotuvėje, tikrai nemažai dabar žmonių lankosi. Gėto pažiūrėt, kiek klientų, tai pažiūrėsim, kiek šiandien dabar užsidirbsim, dabar bus tokia normali diena be minuso. Ir sandėlis toks atrodo dar pakankamai tvarkingas, dar čia vietos yra, tai dar galima biškį praplėsti. Žiūrėt, po kiek perka čia, nais jau. O, Piktai šluoja prekes, va. O, žiūrėkit, pirkit, nesidrovėkit. Gerai, dabar, kai lentynose daug vienodų prekių telpa, tai kad ir pasibaigia vienoje vietoje, tai kitoje dar yra, gali žmonės vis tiek pasigrėpti visko. Tai gal ir gerai neskubėti su tom licenzijom baisiai, nes kai turi ten milijoną skirtingų prekių, tai po to tu jų nesugaudai. Va, po biški, taip va pirkiesi, daugiau va vietos duodi, prekim, žinai, atsiskleis duodi vietos. Tai ir suspėjai su viskuo, žinai. Ir stresiuko man mažiau, ir darbuotojo mažiau stresiuko, ne? Nu, žiūrėsim, kiek šiandien užsidirbsim. Dar reikėtų pačekinti, kas čia pas mus, ar nėra per brangių produktų. O, yra per brangių, palauk, dripsniai ir sviestukas dripsniai. Kur tau per brangių šie sviestuko, šia gera kaina? Čia nusišnekat. Čia irgi gera kaina, nu gerai, biškį nuleisiu, bet nu jūs nenorėkit, kad čia aš į minusą pardavinėčiau, man ir gyventi reikia. Man ir reikia profito, gi čia tiek investavau dabar į savo parduotuvę, jūs čia norit, kad aš už dyką pardavinėčiau viską, ne? Nu va jau 9, dar žmonių yra, dar piepsi. Pažiūrėsim, kiek šiandien klientų. Per pigiai nieko nepardavinėja. Ne, lygtais visko randa jie, tik tai porą prekių biškai per brangiai buvo, bet čia nesąmonė kažkokia, tie be pinigų, tai jie čia išpizdėja, čia tos kainos kiek ten 20-30 centų tik užkeltos, tai čia normalu yra, viskas tvarkoj turėtų būti, bet vis tiek visiems neįtiksi. Nu, piep. Ir kiek šiandien mes užsidirbsim? Viskas, daugiau nėra. Visi įsinežino iš mano parduotuvės. Neturim daugiau paklydėlių. Man atrodo viskas. Nu gerai, tada galim šiandien dieną ir užbaigti. Ir aptarnavom 7 žmonės ir užsidirbom 3700. Ir dar išleidom ant prekių 730 ir pasidarėm grino profito apie 3000. Tai čia dabar iš viso greitai pinigai eis. Tai jo, manau, mes čia su licenzijom greitai atsigausim. Čia vis dėlto pinigai pradės gana greitai eiti. Tai jo, chebryte, turbūt šiam epizode tiek. Šiandien praplėtėm va savo parduotuvėlę, biškai renovaciją padarėm. Ir ką, Ricardo Expressas po biškai plečias, kad tam epizode plėsim dar labiau. Pasistengsiu daugiau licenzijų, daugiau turbūt skirtingų prekių pirkti, gal čia iš viso greit pinigėlė eis, nes man atrodo, kuo daugiau skirtingų prekių turim, tuo daugiau žmonių susidomėjimo susilaukiama, ne? Tad jei patiko šis epizodas, nepamirškit palaikint, pasubscribint ir susimatysim jau kitame video. See ya!